Kai kurie gyvūnai labai nemėgsta veterinarų, ypač šis užsispyręs katinas. Užfiksuotame vaizdo įraše augintinis desperatiškai bandė išgelbėti savo bičiulį nuo veterinaro rankos. Jis griebė likimo draugo už pakarpos ir bandė jį įtraukti atgal į šeimininko krepšį. Gelbėjimo operacija šiam katinui pavyko, tačiau veterinaro apžiūros jiems išvengti vis tiek nepavyko. Abu katinai buvo padėti atgal ant veterinaro stalo. Tamam aldım çocuğu aldım tamam. Allah. Ay inanmıyorum. Ay son videoyu bana atar.